tampų rūpūrų, kuris yra neabejotinai kitokio teisinio reguliavimo, jeigu norės kas atpisti mane teisminių būdų per ieškojimą, teisminė meditacijos būdų, nebandykite susitaikyti, tas mane valdantis išgamai yra visų galų meistras, labai piktas asmo ir dar žydbernis, kaip jį pakrikštijo šitą, blėt, lietuvių kalbos mokytoją Astrą Genovaitę, bet prieš tai paskaminkime Beatrui Gražuliui, kuris turbūt nekels ragelio, tačiau kuom bibis neteptas, nevažiuos. Labą dieną, Petrai. Labą dieną. Malonu, už ką patartumėt, čia politikos šviturys, internetinė laida, už ką balsuot mums? Aš tai Europos prezidento rinkimuose, tai vis tik Vėgėlė. Vėgėlė, sak, aha. Nu, kad žiūrėkit, kas yra. Taip. Gerai, gali Žemaitaitis, nepateks antrą turą, atims tik...